83% lietuvių, atsakydami į vidaus reikalų ministerijos atliekamą tyrimą dėl korupcijos teismuose, atsakė, kad jie mano, kad teisėjai ima kyšius, kad teisėjai yra korumpuoti. Tokio nepasitikėjimo rodiklio, tokio visuomenės priešiškumo teismam dėl jų veiklos nėra ne vienoje Europos valstybėje. Reaguot, aš tik tai trumpai replikuodamas, ponia Puteikį, yra Vilmorus apklausos, kurios kiekvieną turbūt šeštadienis galima skaityti Lietuvos ryte ar kartą į mėnesį ir mes puikiai matom, kad per 5 metus pasitikėjimas teismais išaugo 2 kartus, berods nuo 20 kažkelių iki beveik 50. Ar jūs, tai jūs pats to tikit? Tai. Šiuo atveju laida ne apie mane, o apie jūs. Ponas Sekilaitė, aš savo laiko sąskaitą pirmoje dalyje norėčiau vis dėlto paneigti tą informaciją, kurią jūs pasklydėt visai Lietuvai ir dar su šypsena. 5 pastarųjų metų Vilmorus rezultatai teisėjais pasitikė 20%. Teismais? Šiuo konkrečiu atveju jūs, kaip ir visa LRT, tęsia tą liniją, pradėta nuo to laiko, kada Pumprickaitė išsityčio iš Genzelio, kuris bandė apginti Gailių ir Giržadą. Aš dabar prašau mūsų režisierės patikrinti ir pasakyti man, jums kalbant naujausius Vilmorus duomenis pasitikėjimą teismais, o jūs tęskite. Ponas Sekilaitė, po to, kai LRT vietoj to, kad kovotų su korupcija patys tyčiojasi iš tų visuomenininkų ir politikų, tokios informacijos skleidimas, Vladas Gaidys, Vilmorus savininkas ir direktorius, pats stebės, iš kur prezidentūra ima skaičius, kuriais remiantis Grybauskaitė teigia, kad išaugo pasitikėjimas teisėjais ir ar teismais ten 2 kartus. Pats Gaidys to stebėsi. Mūsų laikas šiem debatam baigėsi, kitą savaitę kalbėsime apie užsienio politiką ir saugumo politiką. Tikiuosi skaičių iš lubų bus žymiai mažiau. Nuo 2012 iki 2014 metų per 2 metus pasitikėjimas teismais Vilmorus duomenimis padidėjo 2 kartus. Po laidos aš jums paduosiu skaičius. Ačiū žiūrėjusiems. Kiti debatai lygiai po savaitės. Gero vakaro su Lietuvos radiju ir Lietuvos televizija.